Laidą pristato Auksinė mintis. Kolūkis – savanoriškas reikalas. Nori įstoji, nenori – sušaudo. Plačiau miestelio naujienas aptars Politikių klubas. Ar girdėjote, kolegė, kad merui norėjo nukirsti galvą? Kaip tai nukirsti galvą? Kas? Nieko negirdėjau. Na taip, laikraščiai rašo, kad merui galvos nukirsti neišdrįso. O tai kasgi šių brangioji dabar ruošiasi jam tų galvų kirsti? Kaip tai kas? Savi. Juk liaudės patarlė sako, nuo priešų aš apsiginsiu, tik apgink mane nuo savų. Ale tu matai, kokia išmintinga ta liaudis buvo. Visų tiesų žinojo, o dabar kas? Nieks nieko nebežino. Taip viskas susipynė, kad visiškai. Bet kolegė, esate teisi, viskas taip susipynė, kad net nebežinai, kas kam tą galvą turi kirsti ir už ką. Bet pabandykim pasiaiškinti. Dabartinis meras metė pirštinę savo kolegai, įsipainiusiam į korupcijos skandalą ir kandidatavo Seimo rinkimuose vienoje apygardoje su juo. Tuo žinoma ir užsitraukė partijos valstybę, o partijos priežiūros komitetas pareiškė, kad tokį narį reikia mesti lauk iš partijos, šalinti ir be kalbų, ir sustabdė jo narystę partijoje. Ir kad tas drąsuolis priėmė tokį sprendimą, kolegė, atsakykit, prašau. Na žinoma, taigi partijos priežiūros komiteto pirmininkas Arvydas Anušauskas. Ale tu matai, per televizorių toks nekaltas geras dėdė tas Anušauskas, o kaip čia prieš mūsų krikščionį demokratą, tai elgėsi visiškai nekrikščioniškai ir dar griežtai, matai, siūlo mesti nepaklusnų partietį lauk iš partijos. Negražu, Alvydėlį, negražu. Taigi, meras į priežiūros komiteto posėdį atvyko su palaikymo komanda, todėl komisijos pirmininkas ir neišdrįso iškart priimt sprendimo ir sakė, pasakys savo atsakymą tik po poros savaičių. O tai jis dar ir bailys, matai, išsiganda mūsiškių, savo verdiktų pasakys, kai nieko nebus šalia. Akų sakė palaikymą nariai? Na kaipgi, jie gyrė merą, esą jis tikras vyras, visada kovojo už partijos interesus, už miestą, už žmogų. Klausykit, brangioji, rinkimai baigės, man čia prašom be lozungų už tų žmogų ir už miestą. Gerai, tada aiškinu aiškiau. Pankevičius sakė, kad merą taip elgtis išprovokavo partijos bendražygis Viktoras. Patikėtinio ir iždininko išpuoliai prieš merą paskatino jį imtis ryžtingų veiksmų ir dalyvauti Seimo rinkimuose. Ale tu žinai, anasgi dar ir daugiau balsų gavo tas meras negu korupcijai įtariamas kolega rinkimuose. Na taip, bet ar žinai, kolega, kur problema? Taigi problema, iški su galva būt merui ar be galvos, tik tiek. Ne, kolegė, ne tai. Taigi šio komiteto sprendimų laukia visas partijos miesto skyrius. Įsivaizduok, jei merą išmes iš partijos, kiek laisvų postų atsiras. Ir mero postas laisvas, ir skyrius pirmininko postas laisvas. Vienu žodžiu, daug problemų nukris. Ale teisingai tu sakai, taigi didelė baimė buvo išrinkti krikščionį demokratą partijos skyriaus pirmininką. Dabar svetimomis rankomis ši problema bus išspręsta. Konkurentas pašalinamas labai greitai ir be skausmo. Būtent, tada skyriuje nebeliktų įtampos ir susiskaldimo. Drakonas būtų nugalėtas. Na neperdėk čia, kolegė, dėl savo tų senų drakonų. Yra gerų dėdžių partijai, kurie gali ir parazitų išvadinti, ir nuo scenos nugrūst, taip kad neramumų partijai dar bus ir daugiau. Tai tada ir tą išmes už tokius poelgius. Nu nereikia čia demagogijos, visų neišmėtysi, vis tiek kažkas liks. O ten, kur yra būrys žmonių, visada atsiras ir kitaip manančių. Taip kad laukiam tęsinio. Taip, kolegė, tęsinys po 2 savaičių. Ate.